Pilelį baltą, kuojelį raudona, akelė gelatuon. Aš pilelę parasparenelį, štišnumėje gulieti, kiaušelius dėti, vakus išperėt. Pats žmogaus būdas, charakteris yra kitoks nei kitų regionų gyvenančių žmonių. Žemaitis visada įkapį viskas. Nieko čia nepadarysi. Taip ir dainose. Viskas lėtai įvažiuoja. Žemaitijos regiono dabartinė teritorija iš tiesų nesutampa su istorinė žemaičių genties teritorija. Žemaitijos ribos buvo daug platesnės nei šiandien. Šiandien galime net ir žvelgti Radviliškio ar Panevėžio rajono teritorijose, ypač archyviniuose įrašuose, žemaičiams būdingo dainavimo stilistikai. Žemaitijoje dainuojama, kaip ir kalbama, 4 pratarmėmis. Tai šiaurės ir vidurio žemaičiai sakytų dauna, sveis, peins, pietų žemaičiai dūna, pins, svys. Na, o pajūrio žemaičiai iš tikrųjų taria dona, svės, peins. Bet šiandien jos labiau jau įtakoja daunininkai ir jau niveliuojasi šiandien ta jų tarmė. Kiekvienos patarmės ištartis yra labai svarbi ir žemaičių dainavimo manierai, stilistikai, nes tarmės ir melodikos ryšys yra labai didelis. Visos tos balsės yra gaubtos, parkeimelį aidams, raselį braukdams. Tos tokios turi plačios būti ištariamos. Ir jei tu balsių neapgaubsi, tai iš tiesų tokio žemaičiams tokio gaubtinio dainavimo kaip ir neįmanoma tada atlikti. Tad pirmiausia, reikia įvaldyti pačią tarmę, bent jau dainoje esančius žodžius išmokti ir tuomet įmanoma sudainuoti žemaitišką stilistiką. Pagrindiniai žemaičių dainavimo melodijos sandaros bruožai sudaro vienas elementas apskritai žemaičių melodikai. Tai yra kvintos melodinis intonacinis kompleksas arba kvintos intonacinis laukas. Pats dainavimas žemaičiams yra būdingas labai iš tiesų žemas, lėtas ir ypatingai vangus. Pats tas tokio žemo balso akcentas yra pati prigimtis, tai yra prigimtinis balsas. Be abejonės pasitaiko ir aukštesnių balsų, bet tai jau yra retesni atvejai, dažniausiai yra žemas ir sodrus balsas, tamsus tembras. Būdinga yra tęstinis dainavimas, ypatingai įvažiuojant į garsą. Voj, estrazėdėlį, toksai voj, gali iš vieno garso, gali netgi per kelias natas pravažiuoti. Voj, yra ir sudėtingas labai ritmas. Ir geriausia mokytis žemaitiškos dainos yra iš autentiško įrašo. Natomis pateiktas kūrinys neatstoja net pusę jos stilistikos ir manieros. Žemaičiams būdingas yra tempas, tai yra laisvas arba rubato, dainuoja melancholiškai, dainos charakteris yra sentimentalus, dažniausiai pabaigia 3 laipsnių, kartais net ir 2 laipsnių. Na, o kai baigia 3 laipsnių, tai yra visada numetimas į 1 laipsnį. Tai pavyzdžiui, į aukštąjį svėrinelį. Ir čia numeta užvedėjas, vedantysis balsas, pritariantieji, jie nenumeta, o užbaigia 1 laipsniu. Kaip turi dainuoti dainos užvedėjas? Turi būti sodrus tembras ir užvedėjas dainos dainuoja labai stipriai ir aiškiai. Žemaičiams taip pat yra būdinga, kad veda moteris dainą, o pritaria vyrai. Labai svarbus yra tinkamas kvėpavimas. Jis turi būti giluminis, dainuojama visų kūnų
įkvepiant orą labai giliai, kvėpavimą reguliuojam diafragmos pagalba. Bet kartais žemaičiai linkę yra atsikvėpti netgi vidury žodžio. Pritariantieji balsai ištisai taria ir tarsi užgožia, o vedantysis balsas turi laiko atsikvėpti. Vojto klevėlį, žaliasis medėlį, kiek to bežalioj, siteikšėne rodinėlį. Ypatingai vedėjas, užvedėjas turi aiškiai, raiškiai tarti, išartikuliuoti dainos žodžius. Neretai dainose vedėjas taip pat išartikuliuoja vokalizuotai ir balsius, ir priebalsius. Pavyzdžiui, lazidineliuos. Arba, kaip minėjau, ir pradžiose išvokalizuoja balsius. Voj. Ir gali bet kuriame tai žodyje, bet be abejonės vedantieji tai jaučia ir žino jau, kada kalbu apie pateikėjus, senuosius dainininkus. Siūlyčiau iš tiesų pradėti mokytis dainuoti, klausytis Mortos Katkienės autentiškų įrašų. Jos pasiklausus iš tiesų susižavi, nes jos yra tam tikra asmeninė individuali maniera. Einu parkėjimą, girdžiu parseina, kas sodnelė dėjava. Visam žemaičių muzikiniam dialektui yra iš tikrųjų būdingas toks klampus dainavimas. Tai Mortos Katkienės dainose tai puikiai galima atskleisti ir perimti. Einu parkėjimą, nes galima dainuoti ne einu perkėjimą, o čia yra toks tarsi kiekvieną garsą yra įvažiavimas. Einu perkėjimą, girdu parseina, kas girelė dėjava. Dažniausios klaidos perimant žemaičių dainavimą, tai turbūt ir būtų tarmės nežinojimas. Prieš kiekvieną dainą reikėtų dainos žodžius pasipraktikuoti tarmiškai, galbūt ir pasikonsultuoti su žemaičiu, tikru žemaičiu. Žemaičių dainų atlikimui svarbus ne tik tarmės žinojimas, bet ir teisingas kvėpavimas, tvirtas, skambus, ryškus ir stabilumu pasižymintis balso formavimas, raiškus teksto išdainavimas ir iš tikrųjų darni individuali maniera. Pravartu mokytis dainavimo iš autentiško įrašo. Tik tuomet gali atskleisti tikrąją dainavimo manierą.